Labadiena, brangus mano žiūrovai. Šiandieną, kaip matote, aš kol kas nesu virtuvėj, bet tiesiog noriu padaryti trumpą video dėl jūsų ir pakalbėti apie tortukus. Mano grupėje, kur ir Facebook'e, vadinasi Konditerijos pradžiamokslis, tobulėkime kartu su Mrs. Bakes & Cakes, iškilo diskusija ir aš esu be galo ačiū tai mergaitė, kuri pakėlė tą klausimą. Tiesiog buvo klausimas toks, kaip jūs galvojate, kaip vertinate, kai tortas yra puoštas nevalgomis detalėmis. Žinoma, diskusija užvirė įvairi, bet aš noriu tiesiog jums pasakyti savo nuomonę. Gal jie jums bus reikalinga ir pravers ateityje. Tiesiog yra taip. Žinote, šiais laikais ir apskritai visada yra vienas stebuklingas posakis, kad klientas yra visuomet teisus, ypač kai jisai nori užsisakyti, pavyzdžiui, tortuką. Tai jisai atsiunčia pavyzdį ir tenai yra kažkokia statulėlė, kažkokia gėlytė, tai gali būti dirbtinė, tai gali būti gyva gėlytė ir jisai nori būtent tokio tortuko. Ir jeigu mes pradėsim ginčytis, kad ne, atrodys negražiai, tortuko detalės nevalgomos, gyvos gėlės netinka, dirbtinė gėlė netinka, klientas, žinokit, jisai paklausys. Jūs išklausys ir apsisukęs išeis. Tai va tokiu būdu, tiesiog jeigu mes pradėsime įtikinėti, kad nevalgomos detalės ant torto jokiais būdais netinka, tiesiog mes prarandame klientus. Mes, jūs arba aš. Tai tiesiog yra mano patirtis. Ir dabar vėl kita detalė. O ar mums svarbu, ar tai valgomas papuošimas ar ne, ta prasme vis tiek tortas jis yra visas valgomas, kremas valgomas, tiesiog yra tam tikros detalės. Žinokit, tikrai nenusigaskit ir jokiais būdais mes negalim atsakyti klientui. Torte gali būti nevalgomų detalių. Dabar, ypač jeigu jisai išsirenka tas detalės, kitą kartą ne tas detalės klientas gali atvežti. Bet aš šneku asmeniškai iš savo patirties, atveža figūrėlės, atveža lėlytės, kuris reikia uždėti ant tortuko. Viskas čia yra gerai. Dabar dėl papuošimų, visokių valgomų burbuliukų, taip toliau ir panašiai. Būna tie burbuliukai minkšti, skanus, nes jie realiai būna, tai yra vidus šokoladas ir šokoladas nudažytas. Tada viskas gerai, bet jeigu mes turime tuos burbulinius papuošimus kietus ir mums reikia jais papuošti tortuką, tiesiog irgi, žinokit, galima perspėti, negalima, o tiesiog reikia perspėti klientą ir pasakyti, kad šie burbuliukai, jie yra valgomi, bet jie yra kieti. Valgykite atsargiai arba palaikykite burnoje, kad jie suminkštėtų, nes kitaip galima nusilaužti dantį. Būna visko, žinokit, nes ir mano grupėje viena moteris rašė, kad dirbo kepykloje ir buvo, kad klientas kasdamas papuošimą, tai prasme torto gabaliukų, kuriame buvo burbuliukas, jisai nusilaužė dantį. Taip pat, jeigu mes darom papuošimus, kurie turi stovėti įsmeigiami, smeigtukai bet kokiu atveju yra mediniai, jie gali būti, kad ir neaštrus ar ne, bet vis tiek, jeigu būna kartais mada, paima jubiliatą ir tiesiog veidą merkia, stumia veidą į tortą. Ir jeigu ten bus viduje kažkokios detalės, kur yra pagaliukai, jūs jau turbūt įsivaizduojat, kuo visą tai gali baigti. Žmogus gali ir akies netekti ir be abejo susižaloti veidą. Tai tiesiog apsisaugokit save, apsaugokit klientus, visada įspėkit. Bet patarimas, įspėkit ne žodiniu būdu, nes klientas apsisukęs gali pamiršti. Arba jeigu atsitiks kažkokia nelaimė, jisai pamirš. Tyčia tai gali padaryti. Na ir jūs, jeigu galima tiesiog atsistoti į kliento pusę, gal ir mes lygiai taip pačiai pasielgtumėm. Tiesiog visą tai, ką aš jums patariu, perspėti apie kietus burbuliukus valgomus ar ne, apie įsmeigiamas dekoracijas, reikia parašyti raštą. Taip pat irgi patarimas tiesiog perspėti, kad tortukas nėra stalo dekoracija. Viduje yra kremas, kuris gali sukristi pastovėjęs ilgą laiką kambario temperatūroje. Vėl, kad nebūtų tokių visokių niuansų, žinokit, reikia raštu parašyti, prieš atiduodant tortuką, klientą perspėti, kad jisai būtų susipažinęs, tiesiog ką jūs parašėte. Tai, žinokit, irgi šioks toks draudimas mums kepėjams. Tad labai tikiuosi, kad šie mano patarimai, brangus mano žiūrovai, yra jums naudingi. Ir dar labai dažnas klausimas po mano video receptais. O kur tikslus ingredientai, kokio čia kiekio reikia? Brangus mano žiūrovai, visi tikslus ingredientai visuomet būna surašyti po video. Nepatingėkite paspausti, ten tokia yra varnelė ir atsidaro varnelė.
būna parašyti daugiau arba skaityti daugiau, žiūrėti daugiau, paspaudžiam ir visas sąrašas ingredientų, kiekiai, kokiu reikia, pavadinimai yra surašyti po video aprašyme. Tad visuomet tiesiog nenusigaskite anksčiau laiko ir nepradėkit komentuoti, kitą kartą ir piktai rašo, tai kaip čia man dabar kep, nėra ingredientų, taip toliau ir panašiai. Viskas gerai, aš visuomet jumis pasirūpinu. Tad, brangus mano žiūrovai, be galo dėkingas už jūsų kiekvieno nepatingėti uždėti laiką, jeigu jums patiko video, peržiūrėt video. Taip pat esu didžiai dėkinga už jūsų prenumeratas, nes tiesiog aš matau, kiek mūsų būrėsi į tą mažą mano bendruomenę, mūsų bendruomenę. Tad ačiū už prenumeratas, ačiū už laikus, be abejo, ačiū už komentarus, kad tiesiog nepagailite savo kelių sekundžių laiko ir parašote, pakomentuojate, padiskutuojame. Taip pat mes galim padiskutuoti šią temą apie valgomas ir nevalgomas dekoracijas. Be abejo, šiuo klausimu tai yra nevalgomas dekoracijos. Rašykit, komentuokit, išsakykit savo nuomonę, žinokit, man tikrai visuomet įdomu skaityti. Tad ačiū mano brangūs žiūrovai, kad buvote kartu ir iki susitikimų kitose video pamokėlėse.